Šiandien bus paskutinis sekmadienis, kada susitinkam su seneliais. Tai visi kartu nusprendėm, nes pas mus yra tokia tradicija su seneliais susimatyti kiekvieną sekmadienį pietų. Bet dėl viruso dabar nerizikuosim ateinantį laikotarpį. Toks kažkuriam laikotarpiui paskutinis sekmadienis, kada pavalgysim kartu pietų, o paskui jau izoliuosim. Nes visgi seneliams yra didesnė rizika negu man su tėvais. O plius mano tėvai abudu dirba, tai vis tiek yra tas kontaktas. Neišeina jiems izoliuotis, toks jau darbas. Tai todėl nerizikuosim. Aš irgi va, man reikia nuvažiuoti iki senelių. Mano transportėlis dviratukas. Labai smagu mint. Labai pasilgstu dviračio. Tų ilgų distancijų pasilgstu, bet dabar net negaliu išsitirti savo kelienių, nes reikia gauti siuntimą iš šeimos daktarės. Pas šeimos daktarę užsiregistruoti principe neįmanoma šiuo metu. Tai gavus siuntimą reikia pasidaryti magnetinį rezonansą abiejų kelienių. Kažkas, manau, bus su meniskais. Nu, taip įrodė echoskopija, bet echoskopija nėra toksai tikslus ir geras tyrimas kaip magnetinis rezonansas. Todėl reikia magnetą pasidaryti. Ir tai tik galėsiu pasidaryti, kai baigsi šitą beprotybę. Nes jis tiek toliau jaučiu kažkokį diskomfortą kelienėse, kas man nepatinka. Noriu tikrai įsitirti ir žinoti, kas man yra, kaip gydyti, ką daryti. Ir iki to laiko tikrai nenoriu jums didelių krūvių ant dviračio. Reikia pasaugoti. Dar reikia petį įsitirti, nes man jau kokie 3 metai kalo toksai nervas, kai keliu ranką. Atrodo kaip nervas, bet ar čia nervas, ar sausgyslės, ar raumenys, ar uždegimas, nežinau. Taip niekad ir nebuvau išsityręs. Bet aš žinau, kad pas mane yra, jei neklystu, 6 slankstelį, kakle, išvarža. Tai gali būt, kad tai ir yra tas pagrindas, kad yra užspaustas nervas. Ir būtent kelimo procese. Iš šono nieko. Bet kai keliu į priekį, kalą priekiniai deltoj, kažkas viduje atrodo. Net ne raumų atrodo, kažkas viduje. Tai gali būti tikrai nervas, bet šitą irgi reikia išsitirti. Tai reikia pasidaryti irgi magnetinį rezonansą. Tai žodžiu, šitą senai reikėjo darytis, bet aš kažkaip taip vis kartais man praeidavo, kai leidžiuosi į kelionės ir negaunu tokio specifinio krūvio. Tai žodžiu, problemų tikrai turiu. Tų tokių sutrikimų, negalavimų. Na, bet turbūt logiška, nes daug krūvio tikrai organizmas gauna, atsistatyti nepavyksta, metai iš metų viskas dyla. Tai reikia apsimti tuo, tik dabar ne pats geriausias metas tam. A, tiesa, tenais, nežinau, ar minėjau, prieš savaitę ir kiek šneikėjau su Velofanu, tai kas sekat jį matėt, kad jam pavyko iš Pietų Korėjos atskristi į Maskvą ir iš Maskvos persėsti į lėktuvą ir jam pavyko atskristi į Portugaliją. Portugalija ten irgi ypatinga padėtis. Ir jisai dabar keliauja būtent Portugalijai su karatus, nežinau, kokia jo situacija. Nors planas jam buvo panašiu, o dabar laikotarpiu atskristi į Lietuvą. Tai nežinau, turbūt jam tas nepavyks ir neaišku, kiek jisai bus įstrigęs Portugalijoje, nes buvo taip tokia man mintis padaryti kokį fainą podcastą su juo, su žmogum, kuris dviračiu keliauja aplink pasaulį. Nu, bet dabar tokia situacija. Bet gal dabar gal jam ir net geriau toj Portugalijoje minti dviratuką, negu sėdėti Lietuvoje karantinė. Mes irgi su seneliais dabar atsisveikinom iki Velykų. Dabar susimatysim tik per Velykas. Na ir po to tęsim, žiūrėsim,
kiek čia viskas bus įtempta. Manau, kad bus įtempta. Tai sėkmės velofanui. Laikykis.